Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai, mes keliamės į Kėdainių areną. Čia tiesioginė transliacija, kurią pristato Štyl ir jau netrukus. Dvikova tarp Kėdainių Nevėžio, Aptibet ir Klaipėdos Neptūno. O dažniausiai Žagaras. Jamavičiaus reidas ir čia pirmieji šių rungtynių taškai. Per ilgąją pertrauką karo. Žinėja, kad galbūt per anksti buvo nurašytas. Šiaip turbūt, kad aš daugiausiai ir kritikavau Austiną Vailį turiu. Bet, na, sakyčiau, kad Lietuvos krepšinio lygoje, atmetant galbūt Žalgirio krepšininkus apskritai, būtų topė. Na, neveltui buvo ir Lietuvos rinktinė pakviestas FIBA lango metu. Na, ir Nojus Mineikis daro savo dalykus. Žagaras prašė ilgai kamuolio Deivisoną, Žagaras su juo nesiskiria. Ir čia dar vieną tritaškį pataiko Latvijos. Petrilevičiaus perdavimas buvo savo laikis, tikslus, bet vėliau Marcinkevičius labai techniškai sužaidė vienas prieš vieną. Dar kartą surastas Mineikis, dar trys taškai įsimetė. Čia prastas perdavimas, 6 sekundės, dualą improvizuoja, meta iš toli ir nustebina varžovus. Normas metimas šiame BCVL sezone. Iš 19 bandymų. Ir matas Jogėlą šeria per rankas, tiesa mindamas tritaškio liniją. Nutrauktas sumanimas. Gerai, Bleikys nusimeta, pamato ledo ritulio asistą. Ir čia dar vienas tolimas metimas iš to pačio taško. Ir sveikinimai Deividui Gailiusui. Antra pusė jam šitam Latvijai. O švenčių tikrai negrįž. Geresnis, aš taip galvoju, kad pažiūrėsim. O čia 2 taškai ir pražanga. Niko Lambrechtas, Kirčiūnas labai lengvai pergudravo varžovą. Jogėlos metimas atšokus. Ko jau ko, bet pasitikėjimo savim netrūksta, o čia Girdžiūnas labai pavojinga situacija. Ir Mindaugas Girdžiūnas buvo trenerių štabą. Žagaras į baudos aikštelę, kaip išdūrė ir už nugaros paliko. O Oskarą Bleikį, koks techniškas judesys. Endofas Žagarui. Pakeičia užtvaros kampą Petrilevičius, pažemina užtvarą, iš to atsiveria visiškai laisvas metimas Latvijai. Čia ranka, čia kaip kalatės stiliaus ataka iš Žagaro pusės. Dabar Gustys gerai nusimeta kamuolį Gailiui ir šis įpila puolime Nevėžiui. Gerai, čia susigina Rokas Gustys prie Žagaro, kuris gavo tą vadinimą į mismečio prie savę ant tritaškio. Tėja atlikti metimo Marcinkevičius. Lambrechtas žaidžia prieš Molmanį, metimas per varžovą, taikliai atakuoja belgas. Neptūno krepšininkai ir būtų metamos 2 baudos, ten gan avantiūriškai norėjo pasielgti jo gėlą. Žygimantas jau. Gerai krepšį, žaidžia Gailius, dairos ir... Štai toks metimas. 2 naudingumo balai per 19 minučių. Na šiandien įprastai naudingiausiai Neptūno krepšininkai Vailį, Girdžiūnas, nepastebimi. Geras Begdoras. O, koks Petrilevičiaus perdavimas. 4 minutės. Gailius. Taip. Pražanga. Kokiu metu prabyla Deivis Lambrechtas ar tik laido Žagaras? Deivisonas per Jogėlą. Deivisonas prieš tą patį Gailių žaidžia iki galo. Metimas netaiklus. Petrilevičius užmina, taip. Dabar jau galvoju, kad pratesimo nebus. Taip dar būtų teorinių vilčių likę. Dabar Klaipėdos Neptūno komanda iškovoja pergalę ir Mindaugą Brazį su to galima tik pasveikinti. 4. Neptūno laimėjimas iš eilės.